Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas poniai A. Ir jūs, ponia A, norite pažiūrėti santykių perspektyvas ir galimybės su vienu partneriu ir su kitu partneriu. Na, kaip sakyti, su žmonėmis, kurių vieną jūs pažįstate seniau. O su kitu žmogumi susipažinote ne taip seniai, tačiau santykiai nei su vienu, nei su kitu kol kas nėra išsivystę ir norite pažiūrėti, ar jie iš vis yra galimi ir kokie jie galėtų atrodyti, jeigu jie apskritai galimi. Dabar taip, jūs numeravote pirmasis žmogus, antrasis žmogus. Taigi aš ir pradėsiu tada nuo pirmojo žmogaus, kurį pažįstate seniau. Jisai pagal stichijas su jumis yra iš dalies suderinama asmenybė, taigi judu esate iš dalies suderinami, vidutiniškas suderinamumas judvėjų. Dabar pradėsiu žiūrėti, kas jums ir svarbu, ką jis planuoja, kodėl atsirado jūsų gyvenime, ko jis tikisi, ką jis jums jaučia ir panašiai, kokios jo mintis yra. Kaip jis mato su jumis bendrai santykių situaciją, kur pliusai, minusai. O iš karto eina tokia korta prisitaikymas, dvigubas žaidimas, jeigu jam patogu bendrauju, nepatogu nebendrauju ir stebi. Kol kas saugosi. Saugosi, laviruoja, tokį, žinote, įjungęs žaidybinę situaciją yra su jumis. Toliau apskritai krenta dar kažkoks tai žmogus, vyriškis, su kuriuo jisai bendrauja ir kuris jam šiuo metu yra svarbus. Aha, dėl sudaužytų širdžių jisai pats gali dar būti įsivėlęs į kažkokius tai seksualinius asmeninius santykius. Jisai matyti, galbūt jūs šiuo metu esate ne vienintelė moteris jo gyvenime, todėl ir rodo dvigubą žaidimą. Bet kol kas sakau, jisai saugosi, kol kas gal pasidalina kokiam nors mintimis ir įspūdžiais su tam tikrų vyriškių, kuris gali būti draugas. Šiaip gali taip turėti, kur visai jūs nedalyvaujate tame jo gyvenimo toje pusėje, kur jisai ten sprendžia savo problemą su kažkokiu tai vyriškiu, kur ten gali būti irgi kažkokie tai santykiai, baiginėti santykiai, neaišku santykiai ir taip toliau. Jo jausmai kokie yra. Jisai kaip ir, žinote, korta yra kaip ir nebloga, jis kaip ir norėtų su jumis susitikti, kaip ir pagalvoja apie jūs. Bet eina toliau pauzė. Kažkodėl tai eina pauzė, toks noriu, bet nieko nedarau. Masto, suprantate, toks aha, jį traukia, va, seksualiniai. Jis norėtų su jumis pasimatymo labiau tikėtina dėl aistros, dėl seksualinio santykio, dėl to, kad jūs, na, jisai, tas jo jausmas eina per seksualumą, per vyriškumą ir per aistrą. Bet vat mintise, tai jisai ką galvoja, tai jisai toks yra atsargus, saugosi ir vat čia yra tokia korta, kuri rodo pasikartojančias klaidas iš praeities, jis nenori kažkokių tai klaidų kartuoti, todėl jisai yra tokia žaidybiniai situacijoje, žodžiu, nei jum aiškiai kas pasako, nei pas galbūt žino, ko jis nori. Na, jis žinot, gal žino, ko nori, bet kol kas rimtumo santykiuose ir ilgalaikiškumo nematau. Ką jisai vis dėl to ketina daryti? Žinote, jis dar turi kažkokių tai slaptų dalykų, ko jums nesako savo gyvenime. Plius jis turi kažkokią tai moterį matyti, ar irgi meilužė, ar ką, ko jums nesako, kas jau rodo pirmoji korta. Ir šiaip, toje kortoje yra tai, kad jisai galbūt norėtų su jumis santykių, kurie nebūtų deklaruoti niekur viešai. Galbūt pat su meilužiu kažkokiais tokiais santykiais jisai ir sutiktų. Kol kas jis pasijiva tokios vizijos, tokie planai. Toliau. Ką jisai apmasto, vėl pas jį atsiranda kažkokie tai vyriškiai.
Ar tai jis pats įsipainioja į situaciją su moterimis, kur dar dalyvauja kažkokie vyriškiai, arba tai labai stipru jo gyvenime kažkokie tai draugai, su kuriais jisai tariasi, kažką veikia, dalinasi įspūdžiais apie savo slaptus dalykus, apie tas pačias moteris, su kuriomis bendrauja, apie įspūdžius bendravimo. Tai va, o ką jisai darys, jis, žinote, kol kas ne kažką jisai darys, jis gali aptarinėti kažkaip tai slaptai su kažkokiu vyriškiu, tarkim, galimybės bendrauti su jumis, kaip su, kol kas aš tik matau jo planus kaip, na, intimiems santykiams, kaip meilužiai, kaip galima sakyti, kaip mylimieji, susitikinėjimams. Bet toks yra kol kas saugojimas, neapsisprendimas, neaiškumas kaip supynėse. Tai į vieną pusę, tai į kitą pusę. Ir noriu, ir traukia, ir kažko bijau, ir daug kas neaišku. Ir matyt, dar jisai turi kažkokių tai tokių nebaigtų kažkur reikalų. Ir gali slėpti nuo jūsų, sakau, kad jisai dar kažkokius tai santykius turi. Be to, jūs turėtų tada slėpti nuo dar kažkokių tai kitų moterų. Ir va, atsiranda jau keblumai. Tai gali būti vien todėl, kad jisai netgi, kad ir slaptiem pasimatymam jisai norėtų, bet dar nežengė to žingsnio, nes matyti, gal ir nedrįsta jums tiesiai pasakyti, kad norėčiau susitikinėti dėl intymių santykių, o rimtų įsipareigojimų kol kas iš jo pusės nematau. Bet susitikti, kad jisai mąsto, jaučia, kad jam užeina noras pulsuojantis su jumis susitikti intymiam, aistringam pasimatymui, tai taip, pas jį tas toks pojūtis yra. Bet vat galvoje toks neaiškus dvigubas žaidimas, tai su jumis, tai su dar kažkuo, tai pagal situaciją, tai kaip jam patogiau ir taip toliau. Tokių ryžtingumo nieko nematau kol kas. Ryžtingumas tai yra daugiausia seksualinis, tas vyriškos potencijos ryžtingumas. Jūsų pusė, o jūs norite susitikti, jūs norite ar pas jį važiuoti, ar kad jis atvažiuotų pas jūs, jūs svajojate, jūs įsivaizduojate, jūs prisimenate, bet esate tokioje aklavietėje, nieko kaip ir negalite padaryti. Svajojate, norite ir atrodo, kad tas žmogus vis dėlto toli dar, toli kaip šalta žvaigždė toli nuo jūsų šviečia, bet nesušildo. Jūsų jausmai. Jūs norėtumėte lygiaverčių santykių su to žmogumi, norėtumėte rimtų santykių, pagrįstų santykių, apčiuopiamų santykių. Jis jums atrodo vyriškis, reiškia ir gražus, reiškia susitvarkęs kaip ir savo gyvenimą. Be to, jūs galite turėti tokį pojūtį, kad norėtumėte ir vyriškio, kuris neatsisakytų ir materialiai jums teikti, kad ir minimalią pagalbą. Kad vat, būtų visur, visur, visose sferose būtų smagu būti kartu. Va, pas jūs yra svajonių. Ką jums daryti dėl šito vyriškio? Eina pasirinkimo klausimas. Žinote, kortos sako, kad jums reikėtų labai daug šiuo metu iš šito vyriškio nesitikėti, todėl kad galite, na, svajonių pas jūs daug, o nusivylimų gali būti, dėl per didelių svajonių gali būti nusivylimų, todėl jums sako, nuo šito žmogaus pasirinkimo jums reikėtų nueiti, todėl kad jūs visada meilės ar kažko tai daugiau iš šito žmogaus prašysite kaip išmaldos. Jums vis norėsis ir norėsis daugiau iš šito žmogaus. Norėsis ir norėsis, kad jis būtų šalia. Norėsis ir norėsis, jeigu pradėsit susitikinėti, tada norėsit jau viešumo. Tada jau norėsis kartu gyvenimo. Tada jau norėsis įsipareigojimų. Ar yra įmanomas perspektyvos toliau įdedant pastangų tą žmogų išsaugoti? Vis tiek žinokite, būsite. Arba bus vienatvė tokia dviese, vis tiek jausitės negerai. Suprantate? Net jeigu susitikinėsite su šito žmogumi, nesijausite dviese, jūs bus vis tiek pojūtis kaip vienatvė kartu. Jūs vis tiek būsite kaip ir atsiskyrusi. Kiek jūs bedėtumėte pastangų ir norėtumėte tą žmogų turėti tik sau, jūs taip nesijausite ir kol kas, tiesa, aš pasakau, kad kortas žiūriu maždaug 3 mėnesius.
čia ne visam gyvenimui, tai vat per šitą laikotarpį aš absoliučiai nematau, kad jūs galėtumėte šitą žmogų prisitraukti ir turėti savo ir savo teritorijoje. Todėl kortos ir sako, nuo šitokio pasirinkimo jums reikėtų ir nuo tų užaukštintų svajonių dėl šito žmogaus jums reikėtų šiek tiek nueiti toliau, nes jums trūks dvasingumo, jums visko trūks iš šito žmogaus. Jums neužteks tiek, kiek tas žmogus gali jums duoti, jums norėsis daugiau. Dabar aš noriu pažiūrėti dėl antrojo vyriškio, su kuriuo susipažinote, sakėte, ne taip seniai, bet santykiai nelabai klostosi. Taigi, santykiai gali būti ir toliau neaiškus ir įtempti, todėl kad šitas žmogus yra gimęs ant stichijų ribos, visiškai ant stichijų ribos ir jį valdo, tai vienu metu pagrindinė jo stichija, kitu metu kita stichija. Kai valdo jį pagrindinė jo stichija, judu esate idealiai suderinami. Kai tik yra momentas, kai jį valdo šalutinė stichija, jūs esate absoliučiai nesuderinami. Todėl yra labai didžiulis kontrastas, nesusikalbėjimas ir gali atrodyti, kad vienu momentu judu taip nuostabiai sutarėte ir lygioj vietoj. Tokia gali įsiplieksti kažkokia konflikto banga, kad net nesuprasite kodėl. Taip pat yra toks arba labai didžiulis suderinamumas, arba tarpais, protarpiais, arba momentais labai didelis netitikimas. Žiūrėsiu dabar, kągi kitas žmogus galvoja. Nežinau, ką jis galvoja, bet pirmoji korta tai yra labiau motinystė. Galbūt jisai galvoja jūs kaip apie mamą turinčią vaikus. Toliau eina jau vėlgi mąstymas susimatymui dėl intimių santykių perspektyvos. Jis mąsto, ar būtų intimiems santykiams su jumis dar perspektyvų, arba apskritai jis gali žvalgytis dar į kitą moterį. Toliau jo jausmai jums ir vėl eina nelemta ta korta, kuri rodo vėl paslaptis. Tai aišku, jisai vėl yra, bendrauja, ar tai intimiai bendrauja, ar planuoja vykti, turi planų vykti pas kažkokią tai moterį. Pačiu geriausiu atveju tai gali būti jo mama, bet kadangi toliau korta yra ugninga ir labai aistringa, tai aš vis dėlto darau prielaidą, kad tai yra jo mintis visai apie kitą damą, perspektyvos apie kitą damą. Ir šitas vyras taip pat slepia nuo jūsų, kad jisai turi visai dar kitą moterį, arba su jumis gali būti irgi tik meilužių vaidmenys. Jo pasaulis po kojomis, jis turi daug paslapčių, daug bendravimo, daug kitų susirašinėjimų, planų, sakau, pasimatymams ir taip toliau. Ką jis dėl jūsų planuoja, ką nors? Taip. Ir vėl tokia pauzė, kaip panas vyrukas buvo pauzėje, taip ir šitas. Žinote, jisai santokos tikrai neplanuoja, rimtų įsipareigojimų neplanuoja, ištikimas būt neplanuoja. Kol kas jo planuose, na, apskritai yra arba kažkokie reikalai dar su vyresniu žmogumi, rimtu žmogumi. Kitas dalykas, jeigu šitas vyriškis dar žino apie jūsų kažkokį tai žmogų, su kuriuo jūs bendraujate. Na, pavyzdžiui, kad ir pirmąjį vyriškį. Tai va, jis gali galvoti ir apie jį, nes stichijos čia atitinka, todėl tokio prielaidą galiu daryti. Bet čia labiau yra tikėtina, kad jisai jokių įsipareigojimų neplanuoja. Tai yra pauzė, atitolimas, tai yra nieko nedarimas. Iš jūsų pusės, ką jūs mąstote? Jūs mąstote, kad šitas žmogus yra, na, mažumėlė nesažiningas, kad jisai nori būti laimėtojų nesažiningų kelių ir bendrauti su jumis, na, ir... Na, jūs įtarėte tiesiog, kad jisai su daug ko bendrauja, turi matyti kitų pažinčių ir tiek. Jūsų jausmai... Na, jūs kažkas
kažkodėl tai ir manote, ir jaučiate, kad šitas žmogus nėra sąžiningas, kad šitas žmogus yra toks, va čia velnės krenta, velnės, toliau saulė, karštumas, karštas velnės, tai yra labai, velnės labai dažnai parodo gašlumą, seksualumą. Na, tai jūs to ir neslėpėte, kad šitas žmogus labai spinduliuoja seksualumą didelį. Tai va jums toks, toks ir pojūtis, kad šitas žmogus labai jau toks, na, sakykime, ne pačiu aukščiausiu tenai moralės principu. Labiau jisai į tuos geidulius ir erotinius dalykus pasinėręs. Toliau, ką jums daryti dėl šito žmogaus? Žinote, kažkodėl tai sako baigti sukti galvą dėl šito žmogaus. Rodo konfliktą. Su šito žmogum iš vis kažkodėl tai sunkiai einasi rasti bendrą kalbą. Kaip toliau dviejų santykiai pakybė, pakaruoklis toliau eina. Ne, nematau, tikrai nematau su šito žmogumi bendravimo. Ar gera mintis likti draugais? Na taip, kodėlgi ne, draugais likti galite. Neatmestinas variantas, bet rimtų santykių dėja su šito žmogumi absoliučiai nematau, nes jūs pati esate šiaip jau nusiteikusi, kad šitas žmogus nėra toks jau, na, atviras ar ten sąžiningas, ar toks, kokio jūs norėtumėte į savo partnerius žmogaus. Tai jūs nujaučiate iš to žmogaus kažkokią klastą, netikrumą, neaiškumą. Taigi, kadangi kol kas nei su vienu, nei su kitu, tai iš vis per artimiausius 3 mėnesius nesimato jokių rimtų įsipareigojimų, tada aš paklausiu, ar jums verta per artimiausius 3 mėnesius daryti dar papildomas paieškas, ten internetinėje erdvėje, socialiniuose tinkluose, eiti pasimatymus, per draugus, dar kažkur tai ieškoti, dar kažkokio tai vyriškio, ar nusimato. Intimų santykiai tikrai nusimato, jeigu ieškosite, bet gali vėlgi būti taip, kad per artimiausius 3 mėnesius pojūtis bus toks, kad tik ir tėra intimų santykiai. Daugiau kažko tai labiau bendro ir bendrumo gali per artimiausius 3 mėnesius, na, neįvykti, nepavykti, nesusidėlioti. Tai va tie, kažkokia trauka, seksualumas, susirašymas, bendravimas gali būti, intimus santykiai gali būti, bet buvimas kartu, gyvenimas kartu ir planai kartu nesimato partnerystėje. Koks jums patarimas meilės srityje? Džiaugtis kiekvieną dieną, džiaugtis kompaniją, kokią turit, džiaugtis moterišką kompaniją netgi. Internetinė erdvė bendrauti, iš konflikto apskritai vengti, dabar ko saugotis, saugotis kažkokių tai egoistinių žmonių, saugotis nemalonių įvykių, kurie jau praeityje yra buvę, saugotis 2 gubų žaidimų, nes labai yra tendencija į tokius pakliūti. Na, žinote, kortos vėl atkartoja patarimas, vat, saugoti savo širdį, nekurti labai toliaregiškų iškart planų, džiaugtis kiekvieną dieną, džiaugtis tai, ką turite, naudoti situaciją, bendrauti, jeigu bendrauti malonu su žmogum. Kortos vėlgi netempia labai toli, rodo smagius santykius, bet be gilių tolimų perspektyvų. Santykių gali daug būti įvairių ir smagių pasimatymų, susitikimų, kažkur kartu įėjimų, planavimų, bet nedaugiau.
intimus santykiai, o kiek jie tęsis, kiek tie pasimatymai tęsis, neaišku, suprantate. Kortos rodo smagius pasimatymus, vyriškius, santykius, vakarėlius, bet ne ilgalaikius planus. Taip galėčiau pasakyti. Toliau jūs klausėte, ar baigus studijas, kokios bus jums įsidarbinimo perspektyvos. Aha, jūs norite sandėrio, kas trukdo? Na, kaip ir niekas netrukdo, sakyčiau. Nebent yra kažkokia tai, na, kaip darbdavė, moteris, kuri galėtų, su kuria reikėtų sandėrį sudaryti naujoje darbovietėje, kaip pavyzdys. Ką jūs žinote? Aha, jūs norite kažkokio šanso, norite uždirbti pinigų, ko jūs nežinote. Nežinote, kokios laukia jūsų pasirinkimo galimybės. Kas privedė prie šiandieninės situacijos? Strategavimas ir planavimas, kas bus netolimoje ateityje. Gausite kažkokią tai informaciją, arba čia dar plius reikalai su vaikais. Kaip jūs matote save? Pas jūs verda kažkoks tai vidinis konfliktas dėl darbo gavimo ir jūs neramiai jaučiatės. Kaip jums pavyks gauti darbą? Gal jums nepavyks, gal reikės per pažįstamus, gal reikia kur nors duoti pinigų, kai vadinama kyšį, kad gauti kažkokią geresnę vietą. Vat pas jūs verda toks neramumas, kaip čia pavyks su ta darbo vieta. Kaip jūs mato kiti? Aha, jūs mato kiti labai gilią moterišką, motinišką moterį ir jūs mato su paslaptimi, su kažkokia neaiškumu ir plus jūsų baimė jau gali matytis ir kiti gali jau pastebėti jūsų baimę. Todėl jums nereikėtų taip labai bijoti arba demonstruoti. Jūsų viltis ir lūkesčiai dėl darbų, jūs tikitės kažkokio tai atsinaujimo, atsigavimo, tiesiog prisikėlimo, kažkokio tai skambučio, pakvietimo. Kuo viskas baigsis? Gerai viskas baigsis. Kortos iš principo yra neblogos. Jūs bijote labiau, negu situacija jums yra numatoma. Todėl, kad yra galimybė rasti darbą. Čia nematau ar pagal specialybę ar ne, bet galimybės yra visos, visos yra atviros, tik jų reikia ieškoti ir galimai jūs dar nežinote, kad kažkokių ir pasirinkimų galite turėti. Tai va, kažkokia gali būti didelė organizacija, stipri organizacija, kurioje yra pinigų, kurioje galite dirbti ir uždirbti. Taip, kad įsidarbinimo galimybės yra, tikrai yra. Plius čia, toje kortoje yra, gali būti vertinimas, čia yra didžiojo teismo karminė korta. Jūs galite būti ten vertinama, kokią nors galbūt ten CV jums reikės ten pildyti save pateikti, gal kokiam pokalbį dalyvauti, save gerai reprezentuoti ir taip toliau, mokėti gerai kalbėti. Taip pat labai svarbu toje kortoje yra išgirsti ir kitą, girdėti, ko žmonės nori. Bet rezultatas tai yra. Rezultatas yra finansinis, rezultatas yra, reiškia, stipri organizacija, sakau, kurioje yra pinigų ir kurioje galite dirbti. O, reiškia, jūs nežinote, kad pasirinkimo šansas, jūs norite, bet nežinote, kad šansas yra ir bijote, pas jūs yra daug baimių. Baimių yra per daug, rezultatas bus geras. Na, negaliu pasakyti, kada tiksliai, kada tai galėtų būti. Aha, rodo įsipareigojimų kažkoks tai pasirinkimas. Kol ieškosite, gali būti sunkokas laikas, kol gausite, bet rezultatas bus. Tik tiek, kad gali tas kelias iki rezultato dar užtrukti. Dar sakėte, turite, kol pabaigsite studijas, kol dar kažkokie ten vis vien laukia jūsų atsiskaitimai, egzaminai ir kažkokie diplominiai darbai. Tai va, dar tas kelias bus sunkokas, kuriuo, aišku, niekaip numest negalite, nes jau per sunkiai ir per ilgai nešite. Turite nešti, kol pasieksit rezultatą. O dabar grįžtant prie to, kada... Tai čia gali būti arba trumpiausia, turbūt 2,5 mėnesio, ilgiausia gali įsitęsti iki,
spalis gali dar būti ir dar gali būti. Na, daugiausiai spalis turbūt ir galėtų būti tikimybė kažkodėl tai kažkokio tai rezultato ar užbaigimo ar sunkios naštos etapo pabaiga galėtų būti maždaug tęstis vat laikotarpį iki vėlaus rudens, o toliau kažkodėl tai eina vat stabilumas, tai gali būti jau nuoroda ir į pirmą atlyginimą kažkur tai dirbant. Po to reikės kažkokių tai aukų, kokių aukų iš jūsų reikės perspektyvams. Aišku, jeigu įsidarbinsite, reikės labai daug savęs investuoti, kad ateičiai reikės kolegos, atsiranda žmonės, atsiranda ir įtampos. Ir aišku, kaip kiekvienam darbe, atsiranda melancholija, kažkas nepavyksta, atsiranda ir žmonės. Bet jūs turėsite ir žmonių, su kuriais tame darbe ar organizacijoje gali būti nesutarimas, bet bus žmonių, kurie jūs palaikys ir bus kaip globėjai, kurie duos patarimų ir viskas bus gerai. Nes, na, va, pasiūlymas yra, paskutinė čia korta taip pat buvo labai svarbi, viskas tvarkoja. Taip, kad galimybės gauti darbą yra, sakau, nematau, ar čia konkrečiai pagal specialybę, tačiau matyt, turint kažkokią tai jau kvalifikaciją, kurią įgysite, tai bus svarbu ir kažkokioj tai organizacijoje dirbti galėsite. Aišku, toliau ten gilinantis visokių niuansų atsiranda, kaip ir kiekvienam darbe su savais pliusais ir minusais. Tačiau atsakymas ir jūsų klausimą, ar bus darbo perspektyvos ar įsidarbinimo galimybės, taip yra ir netgi su kažkokiais tais pasirinkimais, galbūt pagal jūsų gautą diplomą ir ne pagal diplomą ir kažkas tai arti to ir panašiai. Tai vat su tuo ir sveikinu, o kortų patarimas primenu į asmeninius santykius žiūrėti daug lengviau, paprasčiau, paviršutiniškiau ir ne taip giliai. Jeigu jums santykiai naudingi, kažkom tai smagus, emociškai ir finansiškai, tai ir bendraukite, bet labai, labai toli nežiūrėkite, todėl kad labai daug įsisvajojasi, labai galite, na, paskui skaudžiai nusivilti. Todėl mažiau tikėkitės, ramiau gyvensite ir smagiau leisite laiką ir paprasčiau žiūrėkite į santykių asmeninių perspektyvas. Todėl, kad kol kas per 3 artimiausius mėnesius nematau, labiau matau tokias aistras, smagumus, pasimatymus, smagų laiko praleidimą. Bet tolimesnių perspektyvų. Baigdama apkabinu jūs, mėla A, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu jums sėkmės, linkiu jums lengvo, smagaus ir paprasto požiūrio į gyvenimą, džiaugtis gyvenimu, džiaugtis savim, aplinką savo artimaisiais. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.